vakar per radiją girdėjau Kelleris sakė, kad visa poezija apie meilę ar pamirti. Tai vat ir aš paskaitysiu kažką idėją. Karas. Čia ankštai mūgė, abipus stiklo, trinasi šonais dvi pasnaktųjų minės. Ji dūdė pirštu ir pasakė man šitą. Pardavėja pradėjo maišyti samčių, troško akvariumo vandenį. Bandžiau įsisukti, todėl žvejybų užtruko, bet piršto geluonis tirksojo jau mano širdy. Lakiausi gegonės gausoj ir dusau, ištrauktas įsmetimą savo troškimų išretintą orą. Paskui pardavėjai kišo mane į plastiko maišą priglūdo nematomą, bet aklina šio pasaulio riba. Akimirką dar vaizdavausi, kaip krakštus jos pirštai, atskirs mano kaulus nuo kūno troškinto, kaip leisos rūpas tiek kartus pajotas į kapą keistam jos pilve.